klausėmės Kristaus kančios istoriją pagal evangelisto Luko užrašymą, 22 skyrius, 14 eilutė, 23 skyrius, 56 eilutė, gan ilgas pasakojimas. Tai kartu ir priminimas mums, kad Dievo žodis yra visada dabar. Tie, kurie skaitote Bibliją, gilinatės į švento rašto slėpinius, toks labai gražus sutapimas yra. Ar žinote, kad hebrajų kalboj žodis reiškia, lietuviškai skamba dabar. Kai lietuviai mes net nesusimastydami vartojam šį šventą žodį dabar, čia ir dabar, visada ištariam žodis. Tas pats, tai apie ką kalba ir evangelistas Jonas, ir žodis tapo kūnu. Jeigu taip išversim, dabar tapo realybė, čia. Ir Dievo žodis, kaip ir pats Dievas, nėra vakar, nėra rytoj, yra visada dabar. Kaip apreiškė mums savo vardą per ištikimą tarną Mozę, sakydamas, mano vardas aš esu, kuris esu. Pasakojimas, kurį klausėmės tiek verbų procesijoje, kai kartu įžengėme į mūsų Kryžių kalno koplytėlę, mojuodami verbų šakelėmis, tai buvo džiaugsmingas įžengimas. Tai yra toji pusė, kurią labai mėgstame. Tai yra toji linksmoji krikščionybės dalis, be kančios. Kai norime visada būti tik su nugalėtojais. Kaip norisi, žinot, ir kartu truputį ir juokingai atrodo, kai netgi mes savo tautoje, kas yra mūsų herojai, kuriems irgi šaukiam Ozaną, kuriems šaukiam Balio. Mūsų lietuviška religija tai yra krepšinis, sako žmonės. Kaip yra smagu, kai mūsiškiai laimi. Ir taip pat labai liūdna, kai girdi keiksmažodžius, kai girdi ant kryžiaus tą krepšininką, kuris nepataikė lemiamų momentų, ko ten tokio tritaškio, ar jam iškrito kamuolys iš rankų ne vietoj. Ir kaip keičiasi nuotaikos, jeigu mūsų herojai pralaimėjo. Kodėl tą šiandien kalbu, kadangi norisi priminti, kad ši procesija, kurioje dalyvaujam, ir tos procesijos gyvenime, kai mums sekasi, kai mus mini, kai mums deda dabar, toks netgi man kartu netgi banalus dabar žodis, patiktukus pasaulio galingieji, kaip mes naiviai ir vaikiškai, kartu priminsiu ir šiek tiek apgailėtinai, cypaujam, krykštaujam, jeigu mumis paminėjo kažkur ten už Atlanto. Garsiosios, nežinau kas ten tokios informacinės mass media priemonės, tiesiog sako, mumis pastebėjo. Mumis paminėjo net 2 kartus. Ir kaip juokingai atrodo šiandien irgi atsiradęs toks reiškinys kaip socialiniai tinklai, kai tau pavyko padaryti kažką tokio, žinot, tavo gyvenime tau pasisekė. Tu peršokai per balutę. Šaržuoju. Bet būtinai tu tą nufotografavai. Ir pasidalinai visam pasauliu ir tu lakstai pas kaimynus. Matėte, kiek surinkau patiktuko, aš per balutę peršokau. Arba tau pavyko iškepti pyragą. Kas ten dar? Pavyko padaryti
gražią asmenukę tokią, kokios kaimynė niekaip nesugebėjo. Tai yra tokie krikštavimai panašus į tuos Ozaną, kai buvo dedami apsiaustai Jeruzalės gatvėmis, palmių šakelės metamos. Dievas džiaugiasi mūsų vaikišku naivumu ir džiaugsmu. Tačiau prašo nepasilikti tame vaikiškume, vaikiškam mąstyme, vaikiškoj brandoj. Apaštalas Paulius nesykį pirmiesiems krikščionims, kurie buvo jo dėka pasikrikštiję, įtikėję, jau kūrėsi daugybė įvairiausių bendruomenių, ir Korintas, ir Efezas, tuometinis Romos pasaulis. Ir po kelių metų, kai apaštalas Paulius grįžta ir lankydamas, tikrai jam tai kainavo, grįžta ir mato, kad vis dar tam pačiam lygmenyje po 3-4 metų jie vis dar šaukia tik Ozaną, kaip apaštalas Paulius sako, vis dar sėdi prie košytės, valgo tik jogurtuką. Jisai su tokiu apmaudu sako, klausykit, aš jau maniau, kad jūs subrendot per tą laiką, gilinotės, kad galiu duoti ir tvirtesnio maisto, duoti mėsos pagriaužtų kaulų. Maniau, kad jau jūs esate tie augantis liutukai, nes mūsų Jėzus, kaip žinote, Jėzaus vardas yra Judo liūtas. Manau, kad jūs naudojate jums duotas galias pagal paskirtį, treniruojatės. Tuo tarpu turiu konstatuoti, kad dėja ir vėl turiu šie 2025 metai, jubiliejaus metai, mums Kryžių kalne irgi jubiliejiniai, kaip pastatytas šis vienuolynas, ši šventovė metai, dėja ir vėl kartais nusvyra rankos ir vėl turim dusgenti tik apie gražius dalykus, nes kai pakalbi, kad reikia kažko išsižadėti, kad atėjus į Kryžių kalną, tai nėra tik tai, kad atėjau kryžiuką užkabinau, bet atėjus į Kryžių kalną, į šią šventovę, turiu kažko išsižadėti, va tą kryžiaus nešimą turiu pakartoti. Ir grįžtam prie mūsų įvykio, ar Jėzus labai džiaugiasi, kai jam atvedė tą asiliuką, mokiniai irgi užklojo tą asiliuką savo apsiaustais, jisai eina tą linksmoji sceną. Gera laimėti rinkimus. Kažkur tai matytas vaizdas. Šaudo fejerverkai, geriamas šampanas, laimėtojų, kas ten tokie, grupė žmonių, kurie laimėjo rinkimus, jie džiaugiasi ir, žiūrėkite, identiškai. Jau kitą dieną jie yra prakeikinėjami, tas laimėtojas, tas prezidentas visai kone veikiamas ir visi tie mūsų, kuriems šaukiam Ozaną, kalami ant kryžiaus kiekvieną dieną, be gailesčio, jiems klijuojant etiketės, panašiai kaip klausėmės, kaip etiketės buvo klijuojamos Jėzui. Kabinėjimasi prie kiekvieno žodžio. Tai tampa tarsi aktualu, toks jausmas, kad niekas nepasikeitė. 2000 su viršų metų ir mes matom tą patį vaizdelį. Suklydo mūsų lyderis. Gal ne ten kirti padėjo. Ko neveikiamas. Jis turi pasitraukti šalin, duokite kitą karalių. Ir tai pasaka be galo. Tai yra mums pamastymui. Kančia. To istorija, kurią kaip klausėmės, čia tokie vyksta dialogai. Jėzus yra suimamas ir labai ten įdomi scena yra. Tai, ką Jėzus ir kalbėjo, noriu priminti visiems jums brangus mano kūriniai, mano vaikai, kaip Jėzus sako, mano draugai, nevadinu jūs
tarnais, vergais, draugais vadinu, nes viską jums apreiškiau. Aš jums noriu priminti tokį dalyką. Ne jūs suplanavot mano mirtį. Ne jūs organizavot mano suėmimą. Bet noriu priminti, kad viskas buvo mano paskaičiuota. Aš, Dievas, Jėzus Kristus, jums tai leidau. Viskas yra pagal mano scenarijų. Kalbu rašto žodžiais kreipdamas į jūs ir į save, bet taip pat mums priminimas, kad tie, kurie labai garbina piktąją dvasią, kalbu nedviprasmiškai, jie tikrai garbina šio pasaulio kunigaikštį, kuris pasipuošęs pinigų, galios, įtakos apsiaustų, užsidėjęs tą vadinamą kruviną visų žmonių krauju aplaistytą karūną. Mes garbinam galę. Ir šitoje vietoje Viešpats sako, kad ir kokie būtų patys gudriausi, pavartosiu tokį žodį, globalinių vertybių propaguotojai, kurie manosi turi visus pinigus, kurie, sako, mums mutina vandenis, kurie galvojat, kad kažkas pasaulį čia valdo kažkokios tai baisios jėgos ir mes esam tokie sraigteliai. Nuraminsiu jūs, brangiai, ne veltui atėjote čia, geroji žinia. Pas Jėzų viskas kontroliuojama. Galios pultelis yra pas jį, nepergyvenkit. Sako, nebijok, mažoji kaimenė, aš viską matau. Ir leidžiu vykti procesams. Ir tas visa istorija, kai suėmė mane, prisimenat, kaip vyko veiksmas. Judas ateina į Getsemanės sodą, ten aplinkui saugumiečiai religiniai. Jie apsupa ir Jėzus su savo mokiniais ten Alyvų kalne ramiai sako, vyrai, ko ieškot? Greičiausiai pasisveikino mandagiai. Ir jie sako, Jėzaus iš Nazareto. Jėzus sako, tai aš. Labai gražiai prašo Perosjonas. Visi tie saugumiečiai krito ant žemės. Su visais ginklais, su visais antrankiais. Krito ant žemės, sako, vyrai, ko čia darosi? Atsikelkit. Sako, tai ko ieškot? Jėzaus iš Nazareto. Tai aš. Antrą kartą plumpt. Klausykit, kai matom tokį vaizdą, ar jums dar kyla baimės, kas valdo situaciją? Visi šitie, kurie dabar ten, mes bijom, meškos šitos, kur aplinkui riaumoja aplinkui liūtai visokie, dvigalviai ereliai, viengalviai ereliai, kokių čia tik aplink mus kaimynų nėra, su visokiausiais gyvūnų pavidalais. Juokas. Jie visi, vien tik tai ištarus Jėzui žodį, parpuola ir pagarbina visagalį Dievą. Sutinkat su manim? Galit su manim nesutikti, bet jūs niekur nepabėgsit, nes teks sutikti su Dievo žodžiu. Mes kunigai esam tik tai žodžio tarnai. Ir mūsų toks darbas yra jums apie tai priminti, sutvirtinti, kad nebebūtumėt vaikais, kad nebebūtumėt tos linguojančios nendrės kaip Simonas. Žinot, kad Simono vardas, kurį Dievas Jėzus pavadino Petru, Simonas kaip išsiverčia į lietuvių kalbą? Linguojanti nendrė. Sako, kad nebūtumėte nešiojami gandų, žinių, propagandos, vėjelių, tiesiog raminu. Ši situacija kančios rodo, kaip mes skiriamės nuo pasaulio mąstymo. Ir Jėzus visų šią istoriją nori parodyti, kad jisai drąsiai nesipriešina, leidžia kaip tikra meilė daryti mums viską, ką norim. Netgi iki tokio lygio leidžia netgi mūsų egoizmui, mūsų puikybei pasireikšti,
netgi leidžia meilę nužudyti. Ir Biblijos yra tokie žodžiai: jis mums nesipriešino. Pasakojimas, kaip pilotas klausia, ar tu esi žydų karalius? Jėzus kai atsako, taip yra, kaip sakai. Po to Poncijus Pilotas, kuris yra atstovas šio pasaulio kunigaikščio galios, jisai netgi yra, mes sakom, taip truputį šokiruotas, kad religingi žydai nori atidaryti skliaustelį ir pasakyti, ne ateistai, skirtumą jaučiat, ne komunistai, ne ateistai, religingi žmonės. Ir čia nereikėtų trinti rankom, kad čia, ačiū Dievui, kad ne lietuviai religingi, čia tie žydai. Tai yra visi žmonės, kurie tarnauja religijos dvasiai, ne šventai dvasiai, kurie akcentuoja raidę, akcentuoja žvakutę, nežinau ką čia dar, akcentuoja kažkokius daiktus, bet ne viešpatį Dievą, jie visi anksčiau ar vėliau pasmerks gyvąjį Dievą. Todėl ir šitoje vietoje Pilotas stebisi religingais žmonėmis, kurie reikalauja mirties asmeniui, kuris sako, šiandien žvakutės bus baltos. Taip negali būti. O jeigu mes pasakysim, kad šiandien bažnyčioje grojama nebe su vargonais, bet su elektriniu pianinu, betvarkė, taip negali būti. Kalbu apie smulkmenas, apie nereikšmingus dalykus, kurie religingų žmonių, kurie nebeskaito Dievo žodžio, kurie nesirūpina santykių su Jėzumi, bet rūpinasi žinomis, kuo daugiau sužinoti apie šventąjį raštą, kuo daugiau perskaityti knygų, galbūt kuo daugiau perskaityti maldų, kad galėčiau visiems pasakyti, ką tu man aiškini, aš juk Bibliją perskaičiau. Ką tu man aiškini, aš kiekvieną dieną perskaitau visas maldeles. Tai yra religingo žmogaus, kuriam labai yra arti prie to paties nuopolio, tai ką padarė šie religingi žydai, sušukti ant kryžiaus jį, kuris yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Ką mes turime? Toliau Jėzus nesipriešindamas leidžia jį nuplakdinti, leidžia jį visokiais būdais kankinti, stumdyti, atvedamas prie Golgotos kalno, prikalamas prie kryžiaus ir šalia jo prikalami dar du asmenys. Kalbu ne daiktai, ne nusikaltėliai, du asmenys, kurie išties padarė gyvenime blogų dalykų, skirtingai negu Jėzus. Ką daro religingas žmogus? Jis gali būti krikščionis, gali būti, kas tik tai norit, hebrajas, žydas, musulmonas, budistas, jokio skirtumo. Jie bando sulyginti tą nekaltąjį, kuris yra kelias, tiesa ir gyvenimas, su visais nusikaltėliais. Ta, ką daro šiandieninis pasaulis, vėl galbūt ir pasikartosiu, bando kiekvieną iš jūsų, kurie pasakėte kitokią nuomonę negu religinga politika, jumis iš karto lygina su tokiais, va tokiais ir anokiais ir būtinai tave pastatys žiniasklaidoj tarp šitų dviejų nusikaltėlių. Nenoriu dabar vardų minėti tų visų diktatorių ir taip toliau, tiesiog nenoriu suteršti šios šventos aplinkos. Suprantate, apie ką kalbu? Ir įdomus dalykas,
kad vienas iš tų nukryžiuotojų, jisai sąmoningai ar nesąmoningai bando pajuokauti. Man tenka laikas nuo laiko važiuoti į kalėjimus Lietuvoje. Ir ten yra tokie titulai tarp tų kalinių. Bachūrai. Toks žodis, tarp kito, hebrajiškas. Čia nėra kažkoks tai keiksmažodis. Bachurim tai reiškia vyrukai Jėzus kalboje. Taigi, jeigu tu esi kietas, tu turi pasakyti kokį sąmojį, net kai tau visiškai galas, tu iki galo nori išlaikyti tą vadinamą autoriteto kriminalinį orumą. Mirsiu, bet nesigailėsiu. Ir yra kitas asmuo, prikaltas, kuris gailisi. Ir jisai kreipiasi į Jėzų paskutinę akimirką. Štai kur geroji žinia. Paskutinę akimirką jisai sako: Jėzų, kai būsi tenais pas save, prisimink mane. Ir nuostabi geroji žinia. Pirmasis šventasis įėjęs į dangaus karalystę. Kas? Nusikaltėlis. Sakom, tai yra asmuo, suklydęs žmogus, apgautas piktosios dvasios, suvedžiotas piktosios dvasios. Ten jeigu pažvelgsite į tų asmenų kontekstą, kokiuose šeimose augo, suprasim, kad jie yra net nepakaltinami. Taigi, jis yra pirmasis, kuris įžengia į dangų. Taigi, mums žinutė, taip jau atsitiks. Daugelis dalykų jums liks klaustukas. Prašymas vienas, kaip tam asmeniui prikaltam Jėzus dešinėje, užtenka, kad paskutinę akimirką ištarsi žodį: Jėzau, pasigailėk manęs, prisimink mane. Ir išgirsite nuostabų žodį: dar šiandien su manimi būsi rojuje. Amen.